Grupė higienistų ir inspektorių dirbo Alytaus valstybinėje akcinėje pieninėje. Kiekvieną dieną čia priimama ir perdirbama apie 350 tonų pieno. Stacionariniai punktai nedaug te superka. Didesnė dalis perdirbama į miltelius, eksportui. O ūseniui svarbu kokybė. Higienos centro veterinarijos ir kokybės inspekcijos darbuotojai patikrino Alytaus parduotuvės ir rajono bendrovės. Parduotuvėse pieno produktų kokybė labai pablogėjo, nes pažeidžiamas temperatūrų režimas.